Braccio, sono di suo su. Panašu, kad visus būtiniausius reikalus surinkom, tai galima bus varyti išmetimą daryti, dabar laukiam, kol mum paskambins, kad atvaryti galėčiau daryti, ar neaišku, kada gali, čia gal dar kokią pusę mėnesio praeiti, bet žodžiu bus matyti, kaip nu, tiesiog paskambins, tada ir varysim, o iki to laiko, tai nežinau, dar aišku, gal dar rinksim smulkmenas visokią saloną ir taip toliau, bet esmė, kad jau šitoj stadijoje jau visai gali išmetimą varyti darytis, tai jo, misija žodžiu įvykdyta. Galėsim atsivežti dar žodžiu likusias dalis ir pubiškį dar rinkti. Dar čia taip pat reikia tvirtinimą padaryti tokį, kadangi čia 1.8 IS, o buvo ta dėžė, tai nu žodžiu asmė, kad kronšteinas skiriasi biškį. Tai reikia tiesiog padarysiu tokią plokštelę kvadratinę, kuri žodžiu jinai prisisuks čia ir ši čia. Ir tada bus žodžiu, kad asmė, kad galėsiu prisukti tą filtradėžę normaliai, nes čia buvo tokia tiesiog skardelė uždėta, kurią dabar čia laikinai ir palikau. Taip pat šitam nėra tvirtinimuose, kažkur čia turėtų būti
Vėlgi dėl to, kad 1.8 jis, o kitoje vietoje stovi tos rėlės, ar ten, žodžiu, kažkas tok. Tai va tokios va smulkmenėlės likę dar, kurios, aišku, irgi užima laiko padaryti, bet jau čia, žodžiu, tokios galima su jom pagyventi. Beje, nežinau, kaip seksis čia jam tas laisvas apsukas sutvarkyti, kad, taip sakant, dirbtų. Nu, šiaip jisai nežinau, kaip ten jau, kai jau bus išmetimas, tada ten viskas ir galėsim pravažiuoti, pažiūrėti, kaip tie mišiniai ten ar ten panašus ar ne. Bet, žodžiu, gali būti, kad reiks dėti programuojamą kompą, ko šiaip, nu, neplanau. Šiaip vienu momentu planau dėti, paskui galvoju, turėčiau apsieiti, nes tas kompas kaip ir ten kažkoks tai čipuotas, bet dabar nežinau. Esmė, kad, aišku, geriausia dėti programuojamą kompą ir nuo nulio suprogramuot. Tai būtų tada tam varikliui būtent tokiam kompu visam ir padaryta. O čia, kai iš gamyklos daryta vienam, paskui kažkas kažką pačipavęs kažkokiam vėl ten, ir, o šičia vėl ten biškai kitoks ir atgaudyt, tai klausimas, ar išeina taip, kad ten pakelt kuro slėgį arba paleist ten pagal kuro mišinį ir jau čia tipo bus viskas zeba. Taigi turiu tokį įtarimą, kad čia ne viskas puikiai mums veikia dirba. Ir kaip žinom, kad laisvų apsukų, jisai ypač laisvų apsukų, toks nestebuklingas darbas, tai aš šiaip galvojau, kad čia su tuo varikliu tokiu darytų ir originaliu kompu, tai taip jau čia turi būt, bet dabar įtariu, kad ne. Įtariu, kad čia grybauja šitas Cylinder ID sensoris, žodžiu, esmė tame, kad jisai yra skirtas, kad variklio kompas matytų, kada šeštas cilindras, nu čia būtent ant šešto apyplaidžio maunasi va tas galiukas, ir kada šeštas cilindras tiesiog kibirkštį duoda, kada jisai sudirba. Ir taip, kad galėtų purkštukus aktyvuot po tris. Reiškia, trim cilindram ir kitiem trim cilindram. Nu, kaip ir anksčiau buvo pasakojęs kažkokiam kitam video, tai geriausia yra, kad po vieną atskirai kiekvienam aktyvuotų. Bet čia praktiškai pirmas variklis, kuris ten, žodžiu, įpurškimas yra. Ir jau tai, kad čia po tris vienu metu aktyvuoja, tai čia buvo tais metais high-endas. Nu, žodžiu, esmėtame, kad po tris, nes kompas turi daug apskaičiavimų padaryti, jeigu po vieną reiktų atskirai ir panašiai. Tai šitas tam skirtis, kad žinotų, kada šeštas cilindras sudirba ir, taip sakant, tada jau atsiskaičiuoja variklis pagal velina, kelintas cilindras kada sudirba. Nes kitaip jisai skaičiuoja tik velina, o velinas apsisuka du kartus, kai velinėlis vieną kartą apsisuka, taip sakant, variklio kompas pagal velina negali atspėti, kada pirmas cilindras, taip sakant, sudirba, nes jisai pagal velina gali tik tai atspėti arba kad pirmas, arba kad šeštas. Nu, tai vienu žodžiu, esmėtame, kai šitas neveikia, tai tada purkštukus aktyvuoja visus vienu metu. Ir dabar per kompą, tiksliau per diagnostiką, kad ir kaip būtų jokinga, čia visai galima nemažai dalykų matyti, pavyzdžiui, temperatūra variklių irgi rodo viską, čia žodžiu tokius dalykus, aišku, ne tiek daug, kiek naujesnėse mašinose, bet esmė, kad vienas dalykas, kas man ir realiai užkliuvo už akių, semi-sequential injection, tai vat būtent semi-sequential, nu tai sequential, tai yra kaip kiekvieną atskirai aktyvoja purkštuką, o čia yra semi-sequential, reiškia pusiau, nu, žodžiu, tai čia taip gaunasi ir kad ir yra pusiau, jeigu po tris, nu, taip sakant, ne vienu metu visus, bet vat po tris. Ir kai šitą pažiūrė, tai čia rodo, aišku, an užvesto greičiausiai reiktų žiūrėti, bet esmė, kad ir užvedė vis tiek rodo off, reiškia neveikia. Tai man tas vat, labai iškart knėtėti pradėjo ir pradėjo aš gilintis labiau, kaip atskirti, ar veikia, ar neveikia. Tai vien žodžiu, radau ten kelis video ir kaip ir supratau, kad čia pas mane neveikia. Šiti, realiai aš tris nusipirkau juos naujus ir du išbandžiau, tai nieko nepadėjo, dar vieną reiks paskui išbandyti, bet aš dabar turiu originalius. Beminius, tiksliau vienas Bosch, kitas beminis, tai vien žodžiu, su pipelaidžiais. Tai pasibandymui tiesiog užmausim tą seną pipelaidį ir pažiūrėsim, kaip ten kas. Iš esmės turi iš karto darbas pasikeisti laisvų, nu bent paskui jautrumas duotant gazo, ta prasme, kaip sureaguoja. Bent jau aš tikiuosi, kad tai bus ir taip panašu, kad taip turėtų būti. Ir kitas dalykas, šitą pažiūrėsim, ar pasikeičia semi-sequential į on. Ir kaip matėjom, iš karto šitą pajungus, iš karto jau semi-sequential on rodo,
Reiškia, pasitvirtino mūsų visi čia tie spėliojimai, bet laisvų taip irgi vis tiek nestebuklingai dirba, nors ir tikrai geriau, ypač kai tik užvedi, bet paskui vėl biškai pradeda grybauti. Nu, bet čia, žodžiu, jau vėlgi lieka tas pats atsakymas, kad variklius ir kompas nelabai susišneka normaliai, kadangi viens kitam negimė. Dar pabandysiu vieną naują, kur pirkęs čia iš tikrųjų gamintojas, nestebuklas tikrai, bet esmė, kad jau nėra pirkti normalesnių gamintojų. Vieną valiau ten tą pirkęs buvau, šitas metadorija. Tai panašu, kad be reikalo apkaltinau šitus gaidiškus gamintojus, nes panašu, kad jie visi veiks. Vienu žodžiu, nežinau, kodėl nepabandžiau, bet ir šiaip, nu, realiai tai čia logikos kaip ir nelabai būtų, bet nu, ir nėra daug informacijos, kaip turi būti. Mes mėtume, kad yra skirtumas, ar tai uždedi šitaip, ar šitaip. Tai reiškia, vat kai šitaip uždėtas, tai jisai ir veikia. O atvirkščiai neveikia. Žodžiu, nes čia dabar kur tą ir pravedęs, jau sujungęs buvau, tai va tą dabar pajungiau, apsukęs ir viskas tvarkoja. Nu, vienu žodžiu, grybas pats esu, bet nieko svarbu, kad išsiaiškinom. Ir dar kas dalykas, tai kai jisai veikia, tai kuros lėgis nešokinėja, taip nesamoningai realiai praktiškai stovi kaip įkaltas. Kai neveikia, tai šokinėja. Priežastis yra paprasta už tai, kad jeigu vienu metu atidarinėja visus purkštukus, tai staigiai reilė krenta slėgis. Ir ta prasme gaunasi, kad visi atidaro, slėgis krenta, reguliatorius atstato, tada visi užsidaro, tada slėgis jau biškai per aukštas, reguliatorius vėl pareguliuoja ir taip žodžiu gaunasi labai šokinėjęs slėgis. O kai po 3, tai to lygiau žymiai kuras tas išeina ir sureguliuoti lengviau. Buvom nuriedėję iki elektriko čia už kampo ir pasireguliuoti lempas, bet žodžius, nu, viskas susireguliavo, viskas tvarkoja, išskyrus, kad dega galinis priešūkas, priekinis nedega, tai ir skidelį nedega, ir ten nedega. Mes mėtame, kad žodžiu, čia greit permetėm, tai čia kaip ir neteina srovė į priekinį priešūką. Tai žodžiu, klausimas, kodėl čia kaip kas. Tai iš karto mintį davė elektrikas, kad gali būti čia saugikliai cariniai, taip sakant, nuo gimimo. Jie būna, kad nu, tokį tiesiog nu, nuo gyvenimo, kaip čia jie, kaip matom, vidury yra sujungti, taip kaip, nu, nežinau, kaip pasakyti, užspausta ta blėtukė yra. Ir jie būna, kad atitrūksta. Tai iš tikrųjų, vat, susiradau schemoj dabar, kad šitie du yra už priešrūkus lygtais atsakingi saugikliai. Tai ir šitas saugiklis toks labai įtartinas. Jeigu jūs galite jį matyti, tai ta blėtukė yra kažkaip nelabai gerai ten vienam krašte. Iš tikrųjų su testeriu galim pasitestuoti užtikrintai, bet man atrodo, kiek aš žiūriu su savo akim žlibom, tai kad lygtais, kad nelabai tas saugiklis rimtas čia jau. Na ir ant testerio pypiko režimą pasiėmėm, tai turi pypt, bet nepypė. Tai taip sakant, kai būna nudegęs saugiklis, tai taip pat būna, bet čia nenudegęs, o tai blėtukiai nukritus. Taigi turim kitą 7,5 saugiklį. Ir iš tikrųjų nežinau, kaip dar tas šalia esantis, nu, bet pabandom dabar pažiūrėti, ar kažkas tai pasidavė, tiksliau sakant, ar susitvarkė. Jungiam lempas degimą, nes kaip ir dažniausiai dėl, nu, beto neveikia ir vis dar neveikia. Galinis, aišku, veikia, bet priekis neveikia. Ha! Tai čia, taip sakant, double trouble. Pažiūrim dar šitą, kaip čia jis laikosi. Iš tikrųjų, tai reiktų visus juos prasižiūrėti, man tuos saugiklius, ar jie geri. Arba kaip elektrikas patarė tiesiog išmest šitus ir sudėti naujus. Ką mes, manau, padarysim anksčiau ir vėliau. Šitas kaip ir geras. Nu, žodžiu, bet kitus reik prasiskambinti, arba galbūt netgi iškart pasikeisiu šiuos visus, jeigu aš jų turėsiu tiek. Na ir atsikapstėm pagal diagramas, žodžiu, per visus galus. Esmė tame, kad į rūko žibintų rėlytę. Iš mygtuko ateina signalas minusas, bet pliusos neteina, tai taip sakant, realytės, nu, realytį nesuveikia, nes jai pliuso neteina. Tai kodėl? Už tai, kad kažkodėl. Ir greičiausiai todėl, kad čia žodžiu, kai buvo svapinta, čia tie laidai va šitą fiškį perdaryta. Bet čia ne šitoj fiškiai problema, kiek supratau, nes buvau žiūrėjau laidus, nėra ten laisvų kažkokų nepajungų. Būtent, smė, kad ir šitai. Yra tas pats pliusas turi ateiti realytėj, bet neteina. Čia anksčiau dar va ką prisiminiau, kad buvo laidas čia kažkaip nuvestas belė kaip, tai aš jį aišku išmečiau, nes tokia nesąmonė. Tai va dėl to ir buvo už tai, kad čia neatėjo pliusas, tai buvo atvarytas iš kitur. Nu vienu žodžiu, tai dabar ką mes čia žiūrim, tai tą saugiklinę biškį prasivėrim, čia gerai, kad eina prie tuos laidus kažką pamatyti. Ir pamačiau dar iš karto, kad čia vienas laidukas realytės tabaluoja.
Tai žodžiu variantas yra, kad galbūt čia jisai nekontaktavo, nu, kitos kažkokios rylytės ir ta rylytė, kadangi nesuveikė ir neveikė ir kita rylytė. Vienu žodžiu, tai bandysim sutvarkyti ant tavat, pabandyti čia sukištas rylės ir pažiūrėti ar veikia. Neradau žodžiu čia jokių tų galų, tai paimsim nuo šitos rylytės, čia yra žodžiu skydelių, ten veidrodėlių ir panašiai ten tokie reikalai visokie, tai šitą rylytį. Tai nuo jos paimsim, kur jai ateina aktyvavimas pliusas, tai perduosim tą patį pliusą ir šitom dviem realitim. Tai realiai šitą net nežinau tiksliai, ką jinai daro, bet esmė, kad dabar jau jinai darys tą, ką reikia kaip ir. Ir plius šita būtent mūsų priešrūkus priekinius aktyvuos ir turi veikti. Sėmiau purkštukų žodžių visus. Kad galvoju, dėl viso pikto pasitikrinsiu, kaip jie tolygiai ar netolygiai purškia. Tai žodžiu, darysim vieną aišku testą, kaip tiesiogiai, tiesiog paduodam srovę kažkiek laiko, kiek, nu, ir kiek pripildo kiekvieno žiūrėsim, nes vienu metu visus aktyvuosim ir ar lygiai ar ne pripurškia. Toliau kitas dalykas, kur turbūt dar svarbesnis, tai kad impulsais, kadangi purkštukas nieko nedirba, taip kad pšš, ten ir ištisai purškia. Jisai žodžiu, nu, tokiais žodžiu, trumpais taktais, ypač ant laisvų labai svarbu, kaip jisai sugeba trumpais taktais dirbti. Tai mes panaudosim, kad, taip sakant, imituot tuos trumpus taktus, imituot kaip maždaug realų uolę tą darbą, tai panaudosim šitą plokštę, kur ventiliatorių aš naudojau, čia jinai žymiai aišku galingesnė negu mums reikia, nes, nu, purkštukam nereikti kamperių, bet nesvarbu, esmė tame, kad šitas būtent reguliatorius greičio ventiliatorius, kur yra, jisai reguliuoja impulsus tiesiog kokius duoti, ne tai, kad ten srovė didesnė, mažesnė, bet impulsais ir taip, nu, o toks reguliavimo būdas tai yra labai efficient, taip sakant, nes tu be reikalo neikvoji energijos, tu ją tiesiog pertrauki. Tas pats, kaip greitai lėtinėtum laidą ten į ventiliatorių ir jisai nespėtų įsisukti. Nu, tai vat gaunasi čia taip kaip spaudai, nu, tiksliau šitas tokius impulsus, kai duoda, tai kaip tik gausis ir purkštukas, taip pš, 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 darys. O dabar pirmiausia, dar šitam originaliam reilė susirandam, kur yra minusas. Sumelavau, ne minusas, o pliusas, nes minusų valdomai yra kompas minusą atsiunčia. Tai žodžiu, pliusas yra visuose, šitas gaunasi šiuo atveju kairiai pusėje visuose yra tas pats. Ir jisai yra šitas vat kontakčiukas. Toliau yra šalia jau esantis vienai purkštukų, taip sakant, trijuliai. Tai yra kas antras purkštukas. Ir kitas kontaktas vidurinis yra kitiem, kitai trijuliai, tai yra vėlgi kas antras, žiūrint taip, tai vienu žodžiu jo. Tai esmė tame, kad aš tuos abi poras į vieną sujungsiu šitus abu laidus, o čia paduosim pliusą. Nu žodžiu, čia pliusas, o čia minusas. Ir, nu, iš esmės nesvarbu, bet o gal ir svarbu, jo bendrai yra liktis žymėti, nu tai jo. Tai ir mūsų pradėnis setupas, be to kontrolerio pirmiausia tą testą darysim. Taigi pasiėmėm dizelio kolbą šį, kur šiaip jau stikrint dizelio ten bar prūkštukų grįžtami nekiauri ten. Bet esmė, kad žodžiu, pakankamai, manau, bus talpus ir testas įvykt normaliai turėtų. Tai vat, sumetėm visus juos čia, tvarkingai. Laidukas atvestas, šlangonai nuo mašinos, degimas įjungtas, duoda masę ir kuros lygį mums sudaro. Pirmą stadiją, kur, kaip sakiau, laikysim pastoviai nuspaudę, taip sakant, ir purkštukas myš, kol primyš ten plius minus kažkiek, tai žiūrėsim ar visi vienodai. Čia, kaip matom, yra praktiškai lygiai 6,5, šiek tiek žemiau. Čia žiūrim. Irgi panašiai, čia šiek tiek daugiau, kaip matau, čia šiek tiek mažiau, čia šiek tiek mažiau, čia šiek tiek mažiau, tai realiai yra šitas biškiai per daug kurų paduotų, kaip ir atrodytų. Tai čia yra trečias cilindras, čia būtent tas, kur buvo užstrigęs. Įdomu. Nu gerai, gal antrą kartą pakartosim dar tą patį testą. Antras raundas, tai pirmas virš 6,5, antras žemiau 6,5.
dabar koks kritumėlis matosi kaip ir trečias, tai virš 6,5, bet dabar jau kažkaip labai panašiai su pirmu. Ketvirtas stipriai aukščiau 6,5, penktas 6,5, šeštas 6,5. Pasikeitė kažkaip vėl čia viskas. Kodėl čia kažkaip taip nevienodai? Taip, tai gerai. Žodžiu, esmė tame, kad dabar pereinam prie kito testuko, tai tas kitas testukas, nu, taip sakant, antras etapas, dažniais, purškimas dažniais, kur taip pa bus, o ne pš. Taigi nepavyks man per moduliuką tos dažnius padaryt, tai mes tiesiog patys dabar tada darysim tos dažnius. Iš esmės, tai čia nelabai kaip ir turėtų būti skirtumas ar su moduliu, ar pačiam ten belė. Esmė tame, kad vis tiek visi vienu metu turėtų būti atidaromi, kaip ten priliesiu šitą kontaktą ir turėtų visi vienodai. Nu va, ir po mano nesąmonės, žiūrėkim, ką rodo su čia tais kiekiais. Tai čia labai smagiai virš 6,5, maždaug 6,7, čia kokia 6,8, čia kokia 6,9, čia kažkur praktiškai 7, čia 6,9, 6,7. Esmė, kad jo, to lygumas panašiai irgi neblogas visai. Iš tikrųjų, nesu tikras, kiek čia, ant kiek turi būti čia tas tolygumas vienodas, bet šiaip tai labai čia viskas atrodo neblogai. To labiau, kad kiekvieną kartą testuojant visi jie biškį pasikeičia vienas su kitu, tai čia, ta prasme, kažkur yra paklaida pas mane. Na ir su tuo, kaip matėt, paprastai genialiu būdu, mes padarėm tą testuką, visai sakyčiau tokį, galima kur kažką pažiūrėti. Tai viena žodžio, esmė, kad dabar antras jau daugiau pripurški, o visi kiti panašiai apie 7,5. Šitas biškį virš 8,5, šitas biškį virš 8,5, šitas biškį mažiau. Ai, tai va antras tas biškį virš, dabar jau antras biškį daugiau kuro, kaip ir duotų atrodo. O visi kiti plus minus čia vienodai, tai dar kartą lygiai tą patį pakartosim. Ketvirtas ir antras. Purškia daugiau šiek tiek. Nu nežinau, kažkaip aš galvoju, kad čia viskas ok yra. Beje, suradau lengvą būdą, kad nereiktų nieko čia baisiai ardyt, kaip išimt purkštukus. Tai esmė, kad šiaip paprastai čia nelenda reilas per šitą vietą, taip, kai jie išsitraukė ir paskui taip neišsitraukė. Tai tiesiog aš čia padildinau, sudildėjau šitus kampukus atsikišusius, kurie visiškai jokios reikšmės neturi. Dabar gaunas reilas, kuo puikiausiai išsitraukė ir, žodžiu, įsideda, nes taip tai reiktų čia per priekį traukti, aš langą trukdu, žodžiu, pirmą kartą. Nesausibiški. Ir iš tikrųjų netgi yra šansų, kad jie prasidirbo tie purkštukai, nes kai mašinai buvo, jie vis tiek ne taip gal dirba ten stipriai, jau čia aš juos taip pravariau normaliai, ypač su tuo ten, su oriniu tuo žodžiu pistoletu, tikrai ten dažnis buvo toks tvarkingas. Kaip tai žymiai geriau atrodo.
Tai gal visgi tikrai čia taip rūkštukai nesauprota. Na ir šiandien atėjus iš ryto užkūrus. Ir nedirbo vienas cilindras, paskui pradėjo dirbti. Nu, taip sakant, čia garantuotai rūkštukas tas vėl buvo strigęs kažkuris. Ir žodžiu, biški užknas, nes čia neaišku, nu šiaip greičiausiai prasibirbins, bet žodžiu, gali būt, kad reiks pirkti tuos rūkštukus, arba nežinau, vežt gal ten, kur juos valo kažkaip ten. Yra tokia ultragarso vonelė ten, kur taip pravalo kaip ir ten, bet ten turi juos jungtis, nu esmė, kad turi specialų turėti ne tik vonelę, bet turi turėti ir paračiuką, kad fiškutę pajungti tą rūkštuką, kad jisai ten ir darinėtųsi tuo metu ir valytų jį. Tai vien žodžiu, galbūt tokį variantą reiks daryti. Nu, pažiūrėsim žodžiu, kaip čia jisai dirbs toliau, dabar čia pašilo, dar pasivažinėjau ratukais čia. Soriukas, kad nefilmavau, bet čia, nu, žodžiu, nelabai čia skaitusi važinėjimas, tiesiog be išmetimo, tai ne čia gazo duosi, ne čia tik tai, kad pirmo bėgiu ten sukėliau apsukas, atleidau gazą, kad ant bėgių nukristų apsukos, taip sakant, tokią apkatkę čia, kaip ir galima sakyti, biškį dariau, tai tiek. Nu, vienu žodžiu, kai išmetimą padarys, tai tada ir pralėksime šio normaliai. Nu, aišku, kad normaliai prieš tai dar švelniai, paskui normaliai vėliau tik tai, bet, nu, vienu žodžiu. Tai vat, su tais purkštukais čia gali būt, kad visa ir yra problema, nes šiaip dabar dirba tai gražiai sen laisvų, kai tas purkštukas atsigavo pakankamai gražiai, nuo to labiau, kad išmetimą dar sutvarkius. Ir dar gali būt, kad ir ne idealiai tie purkštukai čia dirba, nu, esmė, kad su tuo mano ten testavimu, tai galbūt čia ne taip, kaip mašinoje vis tiek gaunasi. Nu, nežinau, vat pavyzdžiui, kaip cilindras nedirbo ir viskas kažkodėl, viskai prasidirbo.